Esu Tomas Urbonas, muzikos namelio šeimininkas. Kodėl audio? Greičiausiai iš vaikystės neišsipildžiusių kažkokiu tai svajonių. Galbūt neturėta galimybių kažką tai turėti, ką kiti turėjo, ir visą laiką kirbėjo noras turėti, o atėjus laikui ir galimybei, besidomint daug, daug informaciją forumuose ir kitose dalykuose, kilo, kad reikia. Galbūt dažnai būnant šiek tiek pasyviu skaitytoju, klausytoju, ką kiti šneka, dedantis į galvas, renkantis informaciją, pačiam viską išbandant. Ir visą laiką buvo toks nuostabus dalykas, kad akcentuojama visose formose, kad reikia kilti su aparatūra. Nuo žemesnio iki didesnio, rimčiau, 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 bet būtent į aparatūrą. O užsienio formai, jie kažkaip turėjo ir kitą tą pakraipą, kas Lietuvoje nebuvo labai akcentuojama. Tai, kad groja ne tik tai aparatūra, o groja kartu su aparatūra ir aplinka, kurioje visas tas dalykas vyksta. Tai bėgant metam, vis gildenant šitas temas, atsirado kažkoks noras įrodyti, kadangi nebuvo labai didelių galimybių įsigyti kažkokią tai labai brangią aparatūrą, kilti kažkur tai. Tai vat įrodyti, kad gali prastesnė aparatūra visai neblogai skambėti, tinkamai paruošta aplinkoje. Nu ir aišku, šiek tiek lengvas postumis buvo tai, kad su mano hobiu nelabai džiaugiasi šeimyną šitom hobiu, nes namuose švelnus konfliktėliai pastoviai vyksta dėl to dalyko ir būdavo prašoma tiesiog draugiškai išjungti, ką tu čia klausai ir panašiai. Tai irgi buvo toks antras akstinas ir postumis, kad reikia man atskiros erdvės ir tinkamai paruoštos patalpos. Tai vat du tokie. Pirmas, noras įrodyti, kad prastesnė aparatūra gali groti visai neblogai geroje aplinkoje ir priverstinis toks noras, kad reikia turėti savo patalpą, kad netrukdyt šeimai, kuri su šitom hobiu nesutinka ir jiems nepatinka tas dalykas. Buvo atrastas toksai įdomus graikas vienas, kuris ilgą laiką domėjosi geometrija, domėjosi, kokios yra, tarkim, racionalios ir optimalios patalpų proporcijos, kur turėtų būti garso aparatūra, kur turėtų būti garso šaltiniai, kaip turėtų būti išdėstymas patalpoje, kur yra klausimo vietos, toksai Džo Kardasas. Nu, teko sekti jo darbus kažkiek, tai jo pasisakymus forumuose. Nu, ir pasiskaitinėjus jo ten tą informaciją, kilo mintis, kad galiu pats savo pasidaryti savo sklypę kažką tai įdomaus pagal jo, tarkim, nurodytus parametrus. Nu, taip viskas ir įvyko. Kadangi gyvenime pat šiek tiek esu arčiau statybų, moku pasiprojektuoti, jeigu kažką tai reikia, tai pagal vadinamos auksinio trapagono taisyklės geometrinės proporcijas pasidariau projektėlį, apmąsčiau pradinius dalykus, nelendant labai giliai, ir įkrito į tokią avantiūrą. Pradėjau statyti ir pastačiau. Klaidos. Klaidos, kad žinių trūkumas greičiausiai yra pagrindinė klaida ir manau, kad čia daugelio pradedančiųjų yra vis tiek šita klaida ir jos išvengti yra sudėtingai. Noras nugalita tokį trūkumą ir vis tiek kažką tai darai. Ir atsiranda tas toksai badimo metodas. Pabandžiau, padariau, nesigavo, darau biškį kitaip. Pagrindinė klaida, kad neįmanoma numatyti, nu, tiksliau, sudėtinga buvo numatyti, iš ko statyti, kokią pagrindinę medžiagą naudoti karkasui, kaip, ką daryti.
Tai šitas daugiau buvo toks iš bendro statybinio supratimo ir iš patogumo, kokių medžiagų aš turiu, iš tokių ir daryti. Ir kurios, tarkim, nu, buvo manyta, kad nebus kažkas tai labai blogo garsui. Tai medinis karkasas ir akmens vatos. Galvojau, kad bus galima viską ištaisyti vidaus difuzoriais, įranga ir kitokiais blizgučiais, jeigu bus kažkas negerai. O kad bus negerai, tai nieks per daug nesitikė iš pradžių. Tai jo. Ir klaida, kad aišku, per daug užsidusini iš pradžių viską. Ir paskui tą duslumą bandai vis kietinti paviršius ir ką galėjai galbūt padaryti paprastesnėm priemonėm, pasirinkdamas tinkamas statybinės medžiagas ir kad nereiktų taisyti šito. Bet iki tos informacijos daita nebuvo ir avantiūra tokia truputėlį tęsiasi ir išvirto į klaidų taisymą. Bet čia, manau, normalus kelias. Nu, švelnių tokių stumtelėjimų ir pasakymų, kad greičiausiai čia tau nelabai kažkas gausis, kad tu nesamdai kažko, tai kad per daug pasitiki savo jėgom, tokių švelnių pasakymų arba bent jau užuominų, žinoma, buvo. Ir tikrai ne viena buvo. Bet kadangi dauguma, nu, neturi arba neturi galimybės kažką panašaus darytis. Ir vis tiek ne vienam tai atrodo tam tikra egzotika. Manyčiau, kad tai galbūt ir yra šiokia tokia egzotika šitą avantiūrą. Tai paskatinimu vien tik tai to, kad kažkas daro, tikrai sulaukiu ir sulaukiu visai iš rimtų dėdžių. Ir netgi šiek tiek ir pagalbos, ir labai tokios tikslingos pagalbos, kuri padėjo nepadaryti dar daugiau klaidų. Buvo. Vilmantas Duda, labai, labai geras žmogus, užvedė ant teisingo kelio, priminė, kad yra matavimo įranga. Šitam gyvenime netgi truputėlį pamokino naudotis, labai dėkingas jam. Tikriausiai esu tas end useris, kuris šiek tiek tiki hedonizmu. Gyvenam dėl savo malonumo ir tai, ką aš girdžiu, suteikia man malonumą ir malonumą aš daugiausiai gaunu per klausimo emociją. Skaičiukai man kažkaip emocijų daug nesukelia. Negali sakyti, kad aš jais netikiu. Skaičiai gali užvesti ant kelio, bet galutinis sprendimas, kaip, ką man technika suteikia, vis tik tai yra, kokia jinai man emocija sukelia. Kokia sukelia muzika skambant emociją man. Kažkaip ilgainiui, augant temperatūrai, vis daugėjant įvairių pagerinimų namelyje, tenka pripažinti, kad vis tik tai keitėsi ir klausomos aparatūros, klausomos muzikos stilius. Kokį trejetą metų jaukinausi džiazą ir anksčiau ir vėliau, kaip kad sako, mes visi baigiam prie to pačio, prie džiazo, o kiti dar sako, kad baigiam ruporose, žinai. Tai manau, kad ruporai dar laukia, o į džiazą jau būsiu atėjęs. Tai vis tik tai džiazas man smagiausiai skamba per lempas ir negaliu nieko ten kažko tai pakeisti. Atradęs vieną kartą tą garsą, užvestas ant kelio, keletos vietinių mūsų Kauno gurų, supratau, kad čia yra ir mano kelias, ir per daug nesigilindamas į kažkokias tai techninės detalės, kurių galbūt neturiu kompetencijos labai aiškinti, tai šiltas lempinis garsas yra man tinkamesnis džiazui. O kadangi dabar pradėjo dominuoti džiazas, tai šitam etape yra lempos. Jeigu kažkas tai pasikeis, tada žiūrės. Dominuoja LP formatas. Spėju, kad labai vis tik subjektyvus reikalai privedė prie tų plokštelių. Norėjosi turėti kažką tai fizinio formate. Patinka turėti rankoje ir patinka skambesys. Kaip pirmi išgirsti rimtesnės garso sistemos ir rimtesni įrašai irgi buvo iš plokštelių. Gali būt, kad
tie pirmi dalykai kartais užkabina ir užkabino taip stipriau. Gera aparatūra geriau skamba negu prasta aparatūra ir toj pačioj geroj patalpoje. Bet tas toks pradinis tikslas, aš manau, kad man jisai vis tik tai, nu, jis buvo įgyvendintas ir pavyko įrodyti, kad prastesnė aparatūra visai neblogai gali nuskambėti gerai paruoštoje patalpoje. Ir tikrai gerai skambėjo jinai. Tikrai buvo žmonių, kurie netikėjo, kad ten prasti suklerio patefoniukai su ten 100 eurų stiprintuvėliu ir savo rankų darbų kolonėlėm gali visai tokį padorų garsą išduoti ir net negalėjo atskirti, ar tai čia patalpos įtaka, ar čia aparatūras. Tai ta prasme, manyčiau, kad šitas toksai noras buvo visai pasiektas. Iš kitos pusės, savo pačiam, aš supratau, kad lyg ir įrodžiau, bet iš kitos pusės šitas mitas sudužo į šipulius visiškai, nes jeigu tik tai aparatūrai buvo, kas mane truputėlį netenkino, o tokių momentų tikrai buvo, ten koks nors išklerusi ašelė arba dar kažkas, kur truputėlį kitose patalpose kažką tai žinojo ir girdėjo, tai šitoj patalpoje jinai išlindo visų gražumų ir teko kartu su patalpą kilti ir aparatūros lygiai. Nu, manau, kad šitoje vietoje dėl pasirinkimo ar pasidaryk pats, ar nusipirk pats, labai veikia asmeniškumo faktorius. Man labai patinka terliotis, žaisti su medžiu, pagaliais, patinka kažką pačiam pasigaminti. Ir manau, kad šitas tik suponuoja, kad yra dvigubas kelias patirti dar daugiau malonumų. Vienas yra, kad tu klausai, antras dalykas, kad tu gamini. Pats procesas yra man irgi didelis malonumas, nes kartais netgi juokauju, kad paties pagaminta technika, nu, jinai tiesiog negali blogai skambėti. Ir pirmas kartas klausant, taip ir yra iš tikrųjų, kol neįsijungia kritika. Tai man pasidaryk pats yra smagu, kai pasimatuoji ir supranti, kad pasidarė ne visai kažką, tai labai šlamštelį ir panašiai, tai yra dvigubai smagu, ypač jeigu tai groja. Savo laikų fono korektorius buvo tas elementas aplinkui, kurį pradėjo lipdyti būtent šitą vat, rimčiausią šiuo metu stovinčią sistemą. Fono korektorius Gytis Bertulis, dar vienas Kauno lempų guru kolonėlės, pasidaryk pats. Saliginai pasidaryk pats, nes padaryta paties yra tik tai dėžės ir surinktos pagal Troelis Graveseno danų tokio projektuotojo audio sistemų ir kolonėlių brėžinį. Kolonėlės DTQ-T 12 MK3, tikriausiai labai geras pavadinimas. Tiesiog 3 ketvirčių dvigubo atvirkštinio ruporo kolonėlės. Jautrius, 96 decibelai, labai neblogai išreikštais viduriukais, tie, kas mėgsta minkštus, pukuotus ir skanius tokius daiktus su iš apačios klindančiu garsu ir neturinčio fazo invertoriaus, visai siūlytinas variantas. Stiprintuvas šiuo metu yra draugiškas Kinų liaudės Respublikos gaminys, Line Magnetic. Žinau, kad daug kas karksė apie kiniečius nelabai gražiai, bet šitas gaminys tikrai gali nustebinti ne vieną skeptiką. Teko nusipirkti žmogaus, kuris palipo laipteliu aukštyn ir man jis tiesiog prilipęs yra. Labai nelaukiu, kada nusproks jo lempus. Šaltinis šiuo metu, kaip minėjau, yra LP, suktukas Garardas 401, draugiškų audiofilų iš Lietuvos gyvenančio Britanijoje
pagalba teko įsigyti ir per keletą variantų, pradžiai medinis, dabar jisai akmeninis, pasidaryti pačiam plintusą. Ranka. Tonarmas. Grei 106 SP. Tai šiek tiek vintažas, galima sakyti. Jisai atsirado po to, kai buvo nuspręsta, kad pagrindinė galva bus lietuvių gamybos DAVA, Dariaus Valiūno kūrinys. Ir konsultuojantis tiek su kitais turinčiai šitą galvą, tiek su pačiu galvos kūrėjų, dar priedo atsiradus variantų įsigyti šitą ranką, tai daug abejonių neliko, kad aš jos noriu. O vizualiai man labai tiko spalva prie... Ir šiaip gražus daiktas. Sunkus gražus daiktas. Mėgstu sunkius gražus daiktas. Galva DAVA FC1, kaip jau minėjo lietuvių gamintojas Darius Valiūnas. Manau, kad stipriai ateities pasaulinis brendas. Bent jau palei paties garsą, kokį aš girdžiu ir ką jinai gali šią momentą, man tai tam tikras, manyčiau, kad mano sistemos topas yra, kas jo geriausiai groja. Kadangi yra žemo išėjimo galva, prie jos yra aukštinamieji to paties gamintojo trafukai. Gilyn vidurius nelendu ir į techninės detalės tų trafukų nesigilinu, pasitikiu gamintojui ir tas pasitikėjimas man pasiteisino. Įrenginiai garso namelėje, taip vadinami difuzoriai, buvo pasirinkta religija garsą labiau išsklaidyti, negu kad garsą sugerti, nesugerties ir taip buvo stipriai per daug. Tai visi paviršiai buvo kiek įmanoma kietinami ir pasirinktas kanadiečių tokio kūrėjo, kuris turi vardą Arken, kurti difuzoriai pirminiuose atspindžio taškuose 10 moduliukų. Toks labai įdomus difuzoriukas gavosi. Pats kūrėjas juos kūrė su idėja ir intencija, kad jie bus greičiausiai iš kokių nors senų padėklų arba kitos tokios antrinės žaliavos, bet tikiuosi, jisai nesužinos, kad aš padariau iš egzotinio medžio, gal net vieną kitą gorilą dėl to nukentėjo Pietų Amerikoje, bet man gražu šitai egzotinis medis ir viskas, kas su jam susiję. Patys difuzoriai ganėtinai veiksmingi, jie atsirado patys pirmi namelyje. Ir irgi buvo tam tikras atspirties taškas. Paskui aplinkų jos, kai jau jie atsistojo, aplinkų jos buvo konstruojamas ir kitos dalys. Kampiniai bastrapai. Irgi tikriausiai namų meno gaminys, truputėlį pasižiūrėjus į portugalų vikustik įrenginius. Internete nėra labai daug apie jos informacijos, bet vis tik tai yra vienas kitas negražiai nukopinės ir netgi vidurius, žiūrint į negražius dalykus, ir čia padaryta negražiai. Bet kadangi viskas savo rankom ir savo asmeniniam naudojimui, manau, kad galima šitaip daryti. Extreme Bass Trap Lais tokios lengvos kopijos. Didelis difuzorius galinis greičiausiai, tai yra visa plokštelių spinta. Jos yra toks lengvas paminkštinimas, bet manau, kad didžiausia funkcija atlieka pačios plokštelės. Ne viskas dar užpildyta. Dar yra likęs gyvenimas iki galo pildyti. Egzotiškiausias ir matyti egzotiškiausiai atrodantis difuzorius yra priekiniai daly. Taip vadinamas Skyline difuzorius. Pasirinktas ir idėjo greičiausiai buvo tikrai, kad ne dėl kažkokio tai labai didelių funkcinių savybių, o kad yra labai gražus daiktas.
aišku, šiek tiek matuota ir žiūrėta, kokie dažniai yra problematiški ir pagal tai bandyta parinkti tiek jo piešinys, tiek kaladėlių gylis. Pagal turimą medžiagą buvo parinkinėti kaladėlių dydžiai, storiai, pločiai, kad būtų ir man patogu, ne tik tai, kad gaminti. Labai neatsargus amerikiečių gamintojai, neminėsiu pavadinimo, internete pasidalino labai gražiom lubom. Parašius jam gražius laiškus ir jam atsiuntus kainą, buvo suprasta, kad nu, ne šitos žemės gyventojams jos yra sukurtos, bet nu, irgi lietuviai tikriausiai šiek tiek naginga tauta, to mes esam panašus į kiniečius. Ir kadangi moku dirbti šiek tiek autokadų, o jie neatsargiai internete pasidalino formom, kaip tos lubytės taip gražiai vaikšto, pasidalino parametrais, kaip ką jos gero daro, suradus medžiagą, draugiško kinų liaudės respublikoje, parsisiuntusie, 2 mėnesiai piliuku, pagal lekalus, ir atsistoja tokias gražias lubytės. Jos turi labai didelę sugirtį, kadangi iš pradžio atsistoja irgi kaip dėl vaizdo, nu labai gražas jų vaizdas buvo, man labai patiko, bet jos patalpai davė tokią didžiulę sugirtį, kad teko jas visas nurinkti, nes viskas, kas nuėdavo į lubas, atgal nebegrįždavo, visiškai jokio, nu tiesiog visas garsas, kas ateina į lubas, jisai dingsta pilnai. Tai teko jas nurinkti ir kietinti už jų esantį paviršių. Ir visur dabar yra viršuje jūrinė plokštė, stora sudėta, kad nors kažkoks tai atspindys būtų. Ir šitas dalykas vėl buvo kaip ir klaidų toks lengvas taisimas, bet vaizdas gražus liko. Buvo bandyta dar taisyti padėtį per didelės sugerties, tiesiog prikalant vario plokštės prie lubų. Visiškai paties sugalvotas daiktas, finansiškai nelabai skanus, bet kaip ir būtų keista, pasirodo kažką tai jisai veikia gerą, bet jau lėkštės suskambėjo kaip lėkštės. Žinau, kad negalima užsidaryti savo burbulę, tų burbulų ir pandeminių ir kitokių, ir taip mes jau turim daug. Nu, negali labai ilgai būti pats savo gražus, turi dalintis, jeigu kažką tai gerą pasiekė ir ypač jeigu patinka kitiem, labai esu atviras visiem. Tiesą sakant, vieni kiti jau vis atvažiuoja, įvertina šitą dalyką, kas čia yra padaryta ir nesako, kad čia kažkas labai blogo būtų. Savęs girt kažkaip nelabai išeina. Yra formai, yra Facebookas, tikrai galima mane surasti, jeigu yra interesantai, kurie domisi ir kuriam tiesiog įdomu iš principo išgirsti, ar čia yra kažkoks skirtumas nuo paprastų patalpų, arba šiaip susipažinti, pažiūrėti į kokį lygį esam atėję su aparatūra, ar šiaip pačiupinėti egzotikos, visada prašom, susiraskit, kreipkitės, kažką sugalvosim. Tarimai žiūrovams. Nedarykit namelio. Pasidarykit tvarkingą kambarį, sutaupysit pinigų. Egzistuoja tam tikri kanonai, kurių klausantis, manau, kad nereikalingas namelis. Negaliu sakyti, kad aš jo nestatyčiau dabar, bet norint sutaupyti, nestatykit namelio.